Mes esam Kalnujuose. Pavadinimas poetiškas, bet ir bažnytėlė unikali. Ne todėl, kad kukli. Pasižiūrėkit, kas man už nugaros. Eilinis namukas. Tokių namukų 1000, 10 000 per visą Lietuvėlę. Mes esam Kalnujuose. Pavadinimas poetiškas, bet ir bažnytėlė unikali. Ne todėl, kad kukli. Ji yra Švento Viktoro bažnyčia. Bet kodėl jin kukli? Ir pasižiūrėkit, tikrai nėra į ką žiūrėti. Apie architektūrą šnekėti būtų nemandagu, tik laiko gaišykla. Taip, 1947 metais čia buvo pastatytas gyvenamasis namas klebonui. Kaip klebonijos atmaina. Šita atmaina vėl atsitiktinai buvo pritaikyta bažnyčiai. Kodėl? Mes paskui šnekėsim. Nes Kalnųjų praeitis yra labai garbinga. Ir kaip ne kaip šitas maldos namukas, taip aš jį pavadinsiu, irgi išgyveno iki 1971-1974 metų, kada vieno kunigo iniciatyva buvo praplėstas ir jisai tapo toks, kokį mes dabar matom architektūrinio požiūrio. Bet vėl pasakosiu, vėl neįdomiai, einam toliau. Matot, tai nėra ką ir matyt, pasikartosiu, nei bokštelio, kas priklauso bažnyčiai, ir pats tas namukas, kurį aš šneku, paprastas namukas, daugiau baraką primena. Taip, pokarį atsistatančią lietuvėlę. O dabar eime į vidų. Dar kai ką parodysiu. Štai mes interjere apsižvalgykim. Tarp kitko labai jauki erdvė. Matot, tai yra vienanamis interjeras ir atkreipkite dėmesį, gana jaukus. Jautiesi tarsi kambarį. Ir dar tas jaukumą priduoda lentom, natūralia mediena, vertikaliai iškaltos sienos. Taip pat jos gražiai spalva savo koloristiką susišaukia su klaupkom. Apie architektūrą vėl būtų man sarmata šnekėti, nes čia ne tiek architektūra, tiek tautodailės žmonių meilė įkūrė šitą interjeriuką. Nebent tik tai reikėtų paminėti dar vieną istorinį dalyką su rokoko. Pasirodo, savo laiku vienuoliai benediktinai, taip, mes dar šnekėsim apie istoriją Kalnųjų. Iš vienos iš bažnyčių pokaryje čia atgabeno ir matot šitą altorių. Einam arčiau, ten parodysiu dar ką įdomesnio. Einam. O dabar pasiklausykit dar vieną relikviją. Varpų skambėjimas bažnyčiai natūralu. Šičia daugiau negu natūralu. Savo laiku prieš keletą metų, darant remonto darbus, buvo rastas šitas varpelis. Netgi, tarp kitko, radau pažymėjimą, kad jis yra kulkos sužalotas. Karas, kuris čia pralėkė, Kalnujams atnešė būtent šitą mažą bažnytėlę. Mes dar apie jo istoriją toliau pasakosim, bet dabar vis tiek dar grįžkim prie altoriaus. Priminsiu, savo laiku
apie 1971-1974 metais. Čia buvusi klebonija, klebono intencija buvo praplėsta viduje, dėl to ir gavosi šitas interjeras. Ir galbūt tas altoriukas, ne galbūt, bet iš tikrųjų, buvo atgabentas iš benediktynų vienuolių iniciatyvos. Atsiprašau už lietuvių kalbą. Ir dabar į jį žiūrėdami, vėl menotyrininkai visada aiškiai pamatytų rokoko stilistiką. Aš turiu galvoje šitas ornamentika susijusią su auksavimu, o centre stop. Esam Švento Viktoro bažnyčioj, o centre Šventas Kazimieras. Kas čia įvyko? Vėl pradėsiu viską iš naujo. O štai apie Šventą Viktorą, kurio vardu yra pavadinta šita bažnytėlė, verta pašnekėti daugiau. Visų pirma, tai yra vienintelė Lietuvoje bažnyčia skirta Šventam Viktorui. Antras reikalas, kai pasižiūrėjau, nustebau. Pradėjęs žiūrėti Šventą Viktorą, randu, kad pasaulio istorijoje nuo Kristaus gimimo ir praėjus 1000 metų būta net 11 Viktorų, kuriems buvo suteiktas šventumo lygmuo. Pirmasis lygtai 190 metų praėjus po Kristaus gimimo, pažymėtas kaip popiežius pirmasis, vienas iš pirmųjų, kuris yra išvertęs iš graikų kalbą į lotynų kalbą kai kurios švento rašto smulkmenėlės. O štai dar keletas paveiksliukų šventųjų, kurie vienaip ar kitaip susiję su Viktoro vardu. Pasikartosiu. Tai yra dvi, o štai ir trečioji iliustracija. O dabar pasižiūrėkite mane. Aš turiu rankoj kepurę. Interjere bažnyčioj jo susidėti negaliu. Einam lauke, ten aš atiduosiu pagarbą. Ne tik Viktorui, mūsų Lietuvos riterijai. Užsidegdu kepurę tam, kad galėčiau pagarbą atiduoti. Pasiklausykit. Šešėliai virš tėvynės, jei horizonte skleistųsi tąsa, pakelk magistrą vieno ranką, mes esame greta. Pašaukit ryteris tėvynę, kad pergalę dabėtųsi Lietuva, šviesa ir protu nugalėti, būk spindinti tvirta. Toliau šnekant apie interjerą, norisi pastebėti ir lubas, ir netgi chorą. Tarybiniais laikais žmonės meną čia susirinkdavo gana daug jaunimo, moterų, žmonių, kurie giedodavo. Ir tas choras būdavo gyvas. Dabar, žinoma, vyksta per mišias, kitur muzikinis apavydalinimas, bet dabar jisai daugmaž su elektroniniais vargonais. Bet tai yra gyvenimas, nieko nepadarysi. Atkreipkite dėmesį į lubas. Jos nepasakysi, kad būt ypatingai išraiškingos. Matosi ir neypatingo turtingumo apdaila. Vienas kitas per trafaretą padarytas piešinukas, bet nieko nepadarysi. Tai ne falšyva. Viskas padaryta vietos žmonių pinigėliais, dažnai skurdžiais, bet tas skurdas nešneka apie dvasinį skurdą. Kaip ne kaip. Man malonu, kad šitas dalykas pulsuoja. Bet aš ne apie kuklumą šneku. Mes apie gražius dalykus. Toj pat pradėsim šnekėti. Eime prie
Kristaus kančių rinkinuko, kuris privalo būti visose bažnyčiose, atsiprašau už tokį pavadinimą. Ir noriu paminėti, kad vėl matai tą slaptą Lietuvoje kovą, stiprią kovą pagrindinę o dabar nukabinsiu ir parodysiu. Žiūrėkit. 1959 metai. Visais laikais mano lietuvėlė pulsavo tikybą, nors valstybė, ideologija, mokslinis komunizmas, kurį mes labai gerai mokam, šnekėjo tai, kas buvo privaloma šnekėti, o dabar neprivalu arba su šypsena gali šnekėti. Šnekoriais visais laikais buvo reikalingi valdžiai. O ką aš padarysiu? Lietuvėlė reikalinga ir tau, ir žmonijai. Aš nenusišneku. Gal verta atkreipdėmėsi į Šventą Mortą ir Šventą Dominiką. Matosi, kad tai yra tautodailės kūrinėliai, bet kaip ne kaip, tai yra Lietuvos paveldas. Ir tas paveldas yra užregistruotas, saugomas valstybės ir šitoj kuklioj bažnytėliai yra ne tik puošmena. Tai yra dar viena relikvija, kuri šneka pati už save. Ne tik už save, ir už mus, ir mūsų buvusią praeitį, kuri ir dabartimi kvepia. O lauke dar noriu atkreipdėmėsi į stovinčią labai kuklę varpinytę. Taip, irgi savo laiku, čia tarybiniais laikais, kiek žinau, buvo pastatytas šitas pastatukas, kadangi šiaip ne kaip bažnyčia, o viduj, kiek žinau, yra varpas, kažkada tai atgabentas iš Vokietijos, bet pokario varpas, ne istorinis. Už nugaros dar toliau matot. Taip, ant kalno mūrą, prie kurio mes dar eisim. O štai dabar grįžkim prie mano Lietuvos istorijos. Kalnujai pačiame lingvistiniam darinyje girdim, kad yra kalnai, kalnujai. Ir vėl teko rasti dokumentų, kurie mini, jog čia jau gyveno žmonės 4000 metų prieš Kristų, reiškia prieš 6000 metų. Čia mamytė savo vaikučius mylėjo, čia tėvelė ėjo į medžioklę ir yra išlikę iš akmens amžiaus iškasenų, apie kuriuos geriau gali šnekėti mūsų istorikai. Jeigu šnekėti apie dokumentiką, Kalnujai kaip gyvenvietė jau minima 16 šimtmečio 1500 kažkuriais tai metais. Bet mes šnekam apie bažnytėlės. Ir štai dabar vėl vienas iš pačių gražiausių statinių, nenoriu sakyti griuvėsių, bet mesgi šnekam apie bažnytėlės. Ir nenoriu nusišnekėti, bet už nugaros viena iš Lietuvos įžymybių griuvėsiai. Taip, senosios Kalnųjų bažnyčios griuvėsiai. Žiūrėkit, kaip įdomu. Siųsti Dieve mums palaimą, o šventas Viktorai globoti mus, už ateitį maldate skamba ir protėvius narsius. Jūs girdėjot Jotvingių kryžiaus riterių ordino, lietuviško ordino, kuris buvo įkurtas 1482
87 metais Žemaitijoje himną. Ir jame jūs girdėjot Švento Viktoro vardą. Taip, taip. Šitą himną gieda Ksanten katedra Vokietijoje. Ten girdi yra palaidotas palaikai būtent Švento Viktoro, to mūsų globėjo Lietuvos riterijos. Ir ta sąšauka tarp šventumo Viktoro, tarp Lietuvos riterijos gyvybingumo, nes išliko šitas ordinas iki šių laikų, o galbūt ir tarp muzikinio prado, kuris ne Lietuvoje skamba, bet Ksanten katedroje. Tas taip himnas, kurį jūs girdėjot, vėl leidžia susimastyti, kad ne viskas centralizuotai lengvai tvarkosi. Ir tas necentralizacija lietuviškoji dažnai būna žymiai stipresnė už tą valdiškąją, kuri dažniausiai dangstoma irgi išlikimo tam tikrą sistemą. Bet būtent tas harmoningas noras išlikti mano tautą leidžia likti gyvybinga, nors maža bendrija milžiniškame žmonių skruzdėlyne. Taip jau išėjo, kad apie šitos bažnyčios istoriją ir praeitį tenka šnekėti atbulinę datą, bet dabar rodau griuvėsių datą. Pasižiūrėkit dar išlikusius vartų statinukus. Matot, aiškiai matosi kulkų dėmės. Taip, taip. 1944 metais čia vyko vienas iš didžiausių Antro pasaulinio karo metų tankų mūšis. Tokį dalyką man teko užtikti Amerikos lietuvių atsiminimuose. Ir kad nepaprastai daug žuvo ne tik tankistų iš abiejų pusių, ir iš vokiečių, ir iš rusų, bet buvo sudaužyta daug bažnyčių. Čia buvo absoliučiai viskas irgi ugnimi ir griuvėsiais palikta, ir kas bjauriausiai, buvo palikta tik tai, atrodo, išvietė, kuri per stebuklą. Aš nenusišneku. Vėl esu užtikęs. Išliko. Daugiau vien tik tai griuvėsiai, ir viena iš gražiausių čia statinukų taip pat buvo palikta griuvėsiais. Štai kodėl vėliau pokaryje buvo pastatytas šitas pastatėlis klebonijai, apie kurį mes tik ką šnekėjom. Bet dabar jau pašnekėkim apie šitą mūrą, jo atsiradimą. Pasižiūrėkit. O štai matot Švento Viktoro atvaizdą. Tarp kitko, jis yra 12. Minėjau Ksanten katedrą Vokietijos ir Olandijos pasienyje. Bet pasakojama, kad jisai ir jo pavaldiniai, kurie tikėjo Kristų, buvo žiauriai nužudyti. Galima šnekėti ir toliau, bet atvaizdų mažai yra išlikę. Ir štai dabar Kalnųjų herbe, ko gero unikalus jo atvaizdas, senovės romėnų kario atvaizdas. Štai dar yra braižas iš Jotvingių kryžiaus riterių ordino piešinio, vienos iš knygų, vienaip ar kitaip susijusius su mūsų bajorijos, su mūsų riterijos istorija. O štai apie senosios bažnyčios, Kalnųjų bažnyčios istoriją reikia priminti, kad visas aplinka 19 šimtmečio pradžioj priklausė Jarūdams, reiškia Palendrės dvarininkams, kurie vėl turėjo savų giminystės plonybių. Girdi, Jarūdo viena iš sesučių turėjo apsivedus kažkokį prancūzą, prancūzmečiu, kad jisai žuvo čia Kalnųjuose, kad girdi buvo nutarę Rusinai ir paprašius broliuko pastatyti Palendriuose
bažnyčią, ją pradėjo statyti, staiga pamatė, kad prie karvidžių stato ir buvo nutarta pastatyti čia. Ir 1818 metais šita bažnyčia buvo pašventinta. Pasižiūrėkit, tai 1831 metais Idelfosas Jarudas, taip pat iš tos pačios giminės, užbraižė Kalnųjų bažnytėlės schemą. Taip, tą pačią. Ir noriu paminėti, kad jinai išbuvo iki 1944 metų ir, kaip minėjau, karo buvo žiauriai nušluota. Ir vėl pasižiūrėkit į statybą. Štai viršui, matot, tie didieji akmenys. Taip, kad išliko atsiminimai, kaip baudžiauninkai 1816-18 metais labai sunkiai juos atveždavo tos akmenys iki to kalno papėdės, toliau sunkiai užkeldavo į viršų ir paskui stričkiais, toks žodis, keldavo juos į viršų. Reiškia, būdavo audeklo konstrukcija ant virvių. Ir apie 30 žmonių į tą audeklą įdėdavo vieną akmenį ir visi keldavo į viršų. Kaip matot, tokiu būdu buvo statomas šitas pastatas ant kalno. Ir dar liko atsiminimai pikti iš to laikmečio baudžiauninkų gyvenimo, kad jie buvo šeriami ašakinę duoną. Ašakinė tai buvo iš pelų ir atšakų mišinio sumaišytos su grūdais, kuriais jie ten maitindavosi. Tarp kitko, labai daug žmonių mirė. Ir netgi tie, kurie statytojai čia statė tą bažnytėlę, buvo čia pat šalia užkasti ir jie buvo taip pat palaidoti. Taip kad, matot, gyvenimas buvo visais laikais turėjo savo ir geras, ir blogas savybės, bet kaip ne kaip šita bažnyčia atsirado ir kodėl jinai vis tik Viktoro. Pasirodo, savininkas Jarudas buvo Viktoras. Ir jisai savo vardu, taip bent parašyta, buvo pakrikštijęs šitą bažnyčią ir tik vėliau tas vardas buvo priglaustas prie Švento Viktoro, apie kurio unikalumą mes jau šnekėjom. Dar ne viskas. O štai pakėlus Amerikos išeivių enciklopediją Kviklio parašytą, radau, kad čia 19 šimtmetį pradžioje buvo Šventai Viktorijai pašvęstas šitas statinys, ta šventovė. Pradėjau žiūrinėti toliau, atkreipkite dėmesį, Šventosios Viktorijos tarsi nebūta. Tačiau buvo rasta, kad Viktorija tai yra pergalė. Matot, pasakodamas apie Viktorą, apie Viktoriją ir apie riteriją, aš viską suvėliau. Ne veltui. Kiek dar daug atrodo žinomoje sakralinėje literatūroje ir žinijoje, mums trūksta žinių. Nieko nepadarysi, net kasdienybei mes dažnai pasimetam. O ką šnekėti apie 1000 metų, 6000 ir taip toliau. Pokaris vėl turėjo savo išmintį. Ir čia buvęs kolūkis nelabai buvo suinteresuotas atstatyti šitą milžinišką pastatą. Ir norisi paminėti, kad šis mūro pastatas buvo gana solidus. Ir, kaip paminėta aprašuose iš 1841 metų, tai plius minus kitų, kad jis turėjo 2 bokštus. Tiksliau sakant, pirmąjį bokštelį kiek didesnį ir gale mažesnis. Ir tie bokšteliai vėl leido šnekėti apie neobaroko atmainas. Nieko nepadarysi. Tai buvo vis tik tai 19 šimtmečio pradžia.
Taip kad einam toliau. Ir štai stovint ant šito kalno, pro bažnyčios griuvėsius, matyt, kad yra ir daugiau piliakalnio formos kalnų. Ir žodis kalnų jai netgi mokslininkų yra paminėta, kad būta netgi keleto piliakalnių aplinkui. Deja, jie yra mažai tyrinėti. O štai pažiūrėkit tos plokštumos, kurias matom dabar. Taip pat savaip šneka ne tik už karus ar marus, bet šneka ir už žemdirbystę. Juk tai buvo puikūs laukai, ne tik gyvuliukams ganytis, bet ir žemdirbystė vystytis. O štai dar vieną sentimentą noriu parodyti – durų ir langų santykį. Gerai pasižiūrėkit, jog tai yra kryžius. Jis kažkaip susišaukė su dabartiniu ten toli ant anos sienos pritvirtintų kryžium. Bet net, pasikartosiu, architektūroje ta simetrija vėl šneka apie ne tik kryžiaus ženklą, bet ir apie tą simboliką, dėl kurios ir yra statomi tokie pastatai. Apsilankius kalnuose, norisi dar sykį atrasti šitą informacinę lentą, prie kurios stovim. Perskaitykim pavardės tų Lietuvai žinomų žmonių, kurie kilo iš šito krašto. Pasižiūrėkit. Šitų pavardžių nekomentuosiu, juk visi mes žinom. Čia yra ir muzikas, čia yra ir literatas, ir poetas. Stop, matot? Ne tik aplinka graži, bet tik graži ir mumis, žmonėmis, kurie iš kiekvieno mūsų kaimelio, miestelio yra sudėtinė mūsų gyvenimo dalis, dvasios dalis. Taip. Iš tos pačios žemės, iš kurios ir mes, mielas žiūrovė.